Argi sukūrimas per revoliuciją neprieštarauja pažadiniam Biblijos skaitymui? Na, tai priklauso nuo to, kokį pažadinį skaitymą turime omenyje. Skaitydami Bibliją pažadžiui, 21-o amžiaus žmonėms rastume nemažai vietų, kurios prieštarauja mūsų šiandieniniams įsitikinimams ir praktikai. Pavyzdžiui, tai, kad žemė laikos tulpai, arba įsakymas nedėvėti drabužių pagamintų iš dviejų skirtingų medžiagų. Net ir naujame testamente mums tenka iš naujo aiškinti kai kurias Biblijos vietas, kurių pažodžiu skaityti negalime. Pavyzdžiui, kad garsičios sėkla yra mažiausia sėkla žemėje arba dažnai pasitaikius įsakymą pasisveikinti vienas kitą pabučiavimu. Biblijai yra sudaryta iš 73 knygų, parašytų skirtingų autoriai per daugiau nei tūkstantį metų skirtingose kultūrose. Taigi suprasti Biblijos tekstą kur kas sunkiau nei atsiversia naujausiojo vertimo ir skaityti pažodžiui. Užuominu Už apie kur kas geresnę prasme, kuri neatskleidžiama skaitant tekstą pažodžiui gausų jau pradžios knygoje. Pavyzdžiui, atkreipkime dėmesį į simetrinį teksto pateikimą, aprašant skirtingų ir dviejų sukūrimą per pirmasis trys dienas, bei šių ir dviejų gyvendinimą per likusias tris. Šios paralelės atskleidžia stilistinė teksto plotmė, jokių būdų ne žurnalistinė faktų pristatymą. Atkreipkime dėmesį, kad diena ir naktis jau egzistavo tris pirmasis paras, nors saulė buvo sukurta tik ketvirtąją dieną. Taigi, kaip skaitant pažodžiai pradžios knygos pirmąjį ir antrąjį skyrius, pastebėsime, jog pasaulio sukūrimo pasakaimas nenuseklus, būtent dėl to privalome žvelgti dar giliau. Atlikta begalė mokslinių tyrimų siekiant išgildenti pradžios knygą gaubinti artimųjų rytų kontekstą, tai mums padeda suprasti, kad Dievas šventuoju raštu nesiekia atskleisti mokslinių tiesų. Mes manome, jog net ir atsakingai skaitydami Bibliją nerasime joje sąsąjų su evoliucijos mokslu. Bibliją nekalba apie fotosintetę bendrąją, relativumo teoriją ar DNR. Tokių dalykų nesužinome net iš nuodugnesnio šventojo rašto aiškinimo. Užtat šventasis raštas mus moko, kad egzistuoja tik vienas kuriejas ir kad tarp Dievo ir sukurtųjo pasaulio yra iš kita koskera. Taip pat sužinome, kad mes sukurti pagal Dievo paveikslą galime tirti kūrinyje, kuri yra tobulai pritaikyta mūsų tyrinėjimams. Kai į kūrinyje žvelgime atidžiai ir sistemiškai, atrandame neįtikėtinų įrodymų, kad Dievas kūrė visą šią įvairovę žemėje.